paradoksalu. Bet kartais Lietuvoje laikas eina priešingą kryptimį. Vilniaus getas likviduotas prieš 80 metų. Prieš 50, 40 ar net 30 metų jis buvo visiškai miręs, nes jo nebuvo kolektyvinėje, masinėje atmintyje. Ją paslapčia saugojo tik saujelį vietinių žydų savo šeimose ir emigravusiai į Izraelį ar likusi pasaulį. Su nepriklausomybė atmintis dar tik mažytėmis bangelėmis ėmė plaktis į mūsų sąmonės krantą. Žinomumas ir faktai ėmė skverbtis į žiniasklaidą, mokslinės konferencijas, istorikų darbus ir meno kūrinius. Tas rautas vis didėja ir vis labiau mums gražina prarastą atmintį. Vis daugiau sužinome apie tą daugybę žuvusių žmonių ir išgyvenusiųjų istorijas. Kaip sako žydiška išmintis, žmogus miršta du kartus – fiziškai ir kai apie jį pamirštama. Šia prasme žuvusieji tarsi keliasi iš antrosios mirties, susijusios su užmarštimi. Jie dar pilnai nesugrįžo visus Lietuvos miestus ir miestelius, bet durys jau prasivėrė ir jie mums kalba apie save. Šiandien apie Vilnių ir Vilniaus getą prabils į išgyvenusiai Abraomas Suckeveris, Sadė Bachatas, o taip pat jo likvidavimo nesulaukęs jaunuolis Ischokas Rudaševskis. Ne tik liudijimais, bet ir eilėmis. Jų žodį perteiks aktoriai Emilija Latėnaitė ir Vaidotas Martinaitis. Borisas Kirzneris savo smuiku nuties jiems muzikinį taką. Skambėjusi žodį jūs galite skelbti taip pat per čia gulinčias knygas, kad jūsų draugai ir artimieji padėtų dar labiau priartinti geto atminties atgimimą. Už mano nugaros ir aktorių matote ir daugiau liudijimų apie getą, sukauptų knygose. Jas visada rasite čia bibliotekoje. Gero jums vakaro ir prasmingų prisiminimų.
žydai, greitai visi ateikit, nes mes turim valgių gausiai. Mes gyvenam kukliai, tai to kuklumo taikos ir gausiai. Sara Latvio apšiai prikepus, Chaimas gert šį beitą paruošęs, o ir Fidleriai mūsų gavus, o ir dukteris mus štai jau puošęs. Senas Haklis gal ateitų, pažiūrėti, kaip gyventi gerą. Mums pakaktų klarnetų, fleitų, vydišlyt padainuotų Sarą. Juk tai Chanuka mūsų šventė. Ji tau švies, jei keliai paklydai. Tad ateikit pagyventi, tik ateikit. Bet kur jūs? Žydai. Iš Rudaševskio dienoraščių. Graži vasaros diena. Šiandien turi susitikti mūsų dešimtukas. Einu pas Gabiką, kad perduotų žinę keliems draugams. Mūsų pokalbį nutraukė sirenų staugimas. Sirena žiauriai perėžė melsvą orą ir paskelbė kažką baisaus. Tos gražios vasaros dienos vakarą prasidėjo suirutė. Į miestą pasipylė bombos. Gatvė prisipildė dūmų, karas. Aplink bėgioja sutrikę žmonės. Visiems tapo aišku, mūsų kraštą užpuolė hitlerininkai. Jie mums primetė karą. Privalome gintis, kovoti to, kol nugalėsime užpuoliką. Sėdime Rusiją. Propelerių reumojimas laukia trukdo net galvoti. Ir staiga švilpimas ir trenksmas. Antras. Trečias, visa jų kruša. Tada viskas nurimsta. Galvoju apie tolesnį mūsų gyvenimą. Pirmadienis irgi neramus. Raudonarmiečiai susigrūdė mašinose be paliovos važiuoja į Liepkalnį. Bėga ir gyventojai. Žmonės beviltiškai kalbasi, kad raudonoji armija mus palieka, kad vokiečiai artėja prie Vilniaus. Ateina vakaras. Matau išvažiuojančias raudonarmiečių mašinas. Suprantu, jie mus apleidžia. Ciferblato dyglį. Lyg širdis nematomas, budriai sugaudžia varpas, tavo vardas. Vilnius, Vilnius, Vilnius. O garsai palydinčios gamos, gatvės, prarajos, pažįstami veidai. Vienas veidas. Tarp vaiduoklių ir bedugnių vienas šlapias vardas. Mama! O jei tik galėčiau ant pečių atnešti jos kaulus šičia. Tarsi deimantą tavęs Jono kalną inkrustavęs, godžiančiame antkapyje šias eiles aš išraižyčiau. Ir su vaikeliu parklupčiau basas prie mamos šventovės.
Suckeveris. Atsiminimai. 41 rugpjūčio 31 vakare specialus šaulių batalionas su gestapo karininku Schweinenbergu priešakyje apsupo žydų kvartalą, kuriame buvo Mėsinių, Stiklių, Lydos, Vokiečių, Strašūno gatvės ir Dominikonų skersgatvės. Schweinenbergas su rimbu rankoje blaškėsi po kiemus reikalaudamas, kad gyventojai greičiau išeitų iš namų. Pasimti buvo galima nedidelį ryšulį su pačiais būtiniausiais daiktais. Kas per 10 minučių neišeis, bus sušaudytas vietoj. Aš tuo metu miegoju. Smūgis rimbu nutraukė sapną. Pašokau iš lovos ir priešais pamačiau Schweinenbergą su šunimi. Jis lakstė po namą, plakė rimbu žmonės, varė jos lauk. Išėjau į kiemą. Vyrai su ryšuliais rankose stovėjo kartu su žmonomis ir vaikais, niūriai laukdami, kas bus toliau. Visi kalbėjo, kad mus siunčia į kuriamą getą. Bet niekas tuo netikėjo. Pabandžiau bėgti. Įlindau į tuščią butą, išstūmiau langą ir iššokau į gatvę. Gestapininkas pastebėjo ir nukreipė į mane šautuvą. Atbulas atsitraukiu ir pasislėpiau minioje. Ieškojau žmonos, ji kažkur dingo. Gal išsigelbėjo? Nežinia. Į kiemą sugužėjo 20 gestapininkų. Vyresnysis įsakė išsirikiuoti po 4 eilėje. Schweinenbergas kreipėsi į mus ir pasakė, kad visus veda į getą, tad privalome tylėti ir klausyti nurodymų. Mus išvedė pro vartus 12 valandą nakties. 20 gestapininkų lydėjo koloną. Priekyje ir už mūsų mirgėjo minė žmonių iš įvairių gatvių ir kiemų. Pasiekė pylimo gatvę arčiau kalėjimo, pamatėme, kad mus ten ir veda. Moteris pradėjo verkti, rautis plaukus. Ant motinų rankų miegantis vaikai pabudo ir taip pat ėmė verkti. Ties uosto gatvės kampu pavėjome kitą koloną, kurioje pamačiau savo žmoną. Norėjau perbėgti pas ją, bet budrus sargybinis užtvėrė man kelią. Jau netoli kalėjimas. Nesuprantu, kas paskatino mane bėgti. Gerai atsimenu, kaip galvoje lyg žaibas šmiestelių mintis, kulkos prašvilpė pro šalį, prabėgau neturėdamas jokio plano. Man atrodė, kad pralaužiau namų sieną. Pabudau ant Neries kranto, švito. Priešais, kitame krante, pažinau savo namą. Ten mano mama. Galbūt ji dabar pro langą mane mato. Nori padėti. Iš Rudaševskio dienoraščio. Šiandien šventė, žydų naujieji metai, Rosh Hašana. Diena vėsi, dangus giedras. Rytą išeinu į gatvę, šventišką nuotaiką, nors ir tolima, bet kokioms linksmybėms apgaubusi porą geto gatvelių. Tuštoka. Prisimenu praeities laikus. Iš kažkur pasigirsta balsų kalbama malda. Kur nekur praeina žydės, apsigaubusios galvas šventinėmis karelėmis, poranka nešdamosi maldaknygės. Prisimenu močiutę. Ir jie šitaip eidavo į sinagogą. Prie nekenčiamų geto vartų, prie sargybos posto, kabo didžiulis plakatas. Laimingų naujųjų metų. Vartų sargyba linki mums geros kloties. Šitas linkėjimas ant mūsų kalėjimo vartų, pasirašytas jo sargybiniu, nuotaika paveikia dar keiščiau. Mums linki laimingų metų ant geto vartų. O kas gi linki? Tie, kurie nors ir ne savo valia yra paskirti sergėti, kad liktume atskirti nuo savosios laisvės. Plaukiau kunkuliuojančioje žmonių upėje ir negalėjau sustoti. Kur eiti? Žydai su ryšuliais ir manta bėgiojo po kiemus ieškodami būsto. Būtai buvo tušti. Tai Schweinenbergas prieš savaitę iškraustė iš čia gyvenusius žydus ir suvarė juos į kalėjimą. Ne žydai gyvenę šiame rajone. Turėjo iš anksto palikti namus. Sutikau poetę Liją Rudnicką. Ja, kaip ir mane, nešė ši tėkmė. Dviesi atsiskyrę nuo minios pasukome į Meirio kiemą, kur seniau gyveno Motka Chabadas.
Lydos skersgatvėje mes radome būstą. Buvome naivus. Manėme, kad čia pailsėsim. Būtas buvo tuščias. Kažkokie daiktai mėtėsi ant žemės. Ant taburetės gulėjo virtuvinė lenta su mėsos gabalu. Ant stalo duonos kepalas su įsmeigtu peiliu ir neišgerta stiklinė arbatos. Namų šeimininkui sutrukdė Schweinenbergas. Atsisėdau ant šiaudų gulto ir susimaščiau. Kur aš? Kur mano žmona? Kur mama? Diena tęsiasi ilgai kaip jūroj. Nebuvo matyti krantų. Dar tik 3 valandos. Galva dega, jaučiuosi tartum apnuodytas. Radau ąsotį su vandeniu, užsipyliau ant galvos, palengvėjo, griuvau ant gulto ir taip pat užmigau. Vakare grįžus į Lyją, Rudnicka pažadino mane. Perdavė linkėjimų nuo mamos. Ji gyva. Pažįstamas ją matė gete. Mes išėjome į gatvę, sutikom aktorių Beregolskį ir Blecherį. Jie papasakojo, kad visas getas atskirtas vartais ir neįmanoma pereiti iš vienos gatvės į kitą. Geto vartai mums visai nepatiko. Aš nutariau eiti į Rūdninkų, pagrindinę geto gatvę. Per palėpes ir skiles tvorose iš Lydos gatvelės patekau į didžiąją gatvę. Visi nauji žmonės įsiliedavo į minę, traukusi iš miesto į getą. Tarp jų pamačiau savo draugą Kalmanovičių, žydų mokslininką, žydų mokslinio instituto darbuotoją. Jis buvo užsilkinęs retą barzdelę. Jo raukšlės tarsi atspindėjo žydų tautos likimą. Įsibroviau į minę ir tvirtai įsikibau į parankę. Salam aleikum, žydė, kaip gyveni. Kalmanovičius apsidžiaugė, paplekšnojo man per nugarą. Jeigu tarp žydų, tai jau gerai. Abromas Suckeveris tarp 2 kaminų. Mėnulis, tartum mirties angelo atmintis, greitai irisi tarp pajudusios gatvės griuvėsių ir pakimba tarp 2 kaminų. Irgi šešėliai uruliais verčiasi iš jų, lyg juodas kraujas iš prapjauto arklio kaklo ir tirpdo po savimi sniegą iki pat gatvės grindinio. Iš vieno kamino išnyra žmogus, lyg laukinė antis atplyšusi nuo tamsaus vandens. Šeindelė! Iš kamino kitapus gatvės išmenda antras. Calkė! Šeindelė! Mes turim gyventi. Taip, calkė. Kiek laiko mes jau gulim? Ar stovim kabinuose? Neilgai. Iš viso bus 3 mėnuliai. Ar tau šalta, šeindelė? Šalta? Kai mėnulis apšviečia, suodžiai ant manęs blizga kaip sidabrinės lapės kailis. Šalčio aš nebijau, kad tik apačioje namuose nepradėtų kūrenti. Man atrodo, iš kamino lekia kibirkštis. Niekas nebegyvena šitoj tamsioj gatvėj. Tos kibirkštis žvaigždės. Laimės žvaigždės. Ne, atsalkė, žvaigždės šaltos, o kibirkštis karštos smigios. Karštos kaip bučiniai, tik daug pavojingesnės. Šeindelė, ką tu turi galvoj? Būkim atviri. Aš pats mačiau, kai žmogus bučiuojasi nemato, tik kaip tu matėjai? Prie duobės. Prieš mums pabėgant ir pasislepiant kaminuos, tu kažkam nusišypsojai. Taip nusišypsojai. Kas jis toks? Ai, calkė. Paviduliaut kamine? Gerai, aš tau pasakysiu. Tai buvo, sakinė nukirta, kaustytų batų garsas. Abipus pajudusios gatvės, vienas priešais kitas tyrančiuose kaminuose, pradingsta veidai. Pradėjo temti. Bėgu per kiemus ir gatvėles norėdama surasti savo artimuosius. Getas yra didesnis nei maniau. Rūdninkų, Ašmenos, Ligoninės, Šiulių, Lydos, Trašūno ir 3 karmelitų gatvės kiemai. Visa tai mūsų gyvenamoja aplinka, bet ne visur galima praeiti. Strašūno gatvė atitverta vartais. Lydos gatvėlė nepraeisi, čia įmanoma patekti tik per palėpes. Buvo perkirstos Rūdninkų gatvės 6, 14 ir 16 namų sienos, kad būtų galima patekti į 3 karmelitų gatvės namus. Ligoninės gatvėje sutikau Liubą Gradę,
poeto Chaimo Grade žmoną. Ji dirba gailestingąja seserimi žydų ligoninėje, priklausančioje getui. Liuba atsivedė mane į ligoninės kiemą ir atnešė man puodelį pieno. Pamačiau neštuvais išnešamą nusižudžiusių žmogų. Tai žymusis senasis daktaras Geršūnį. Išgeriu puodelį pieno ir nežinau, ko laukiu. Vartai atitvėrė Strašūno gatvę jau daug rankovių supliešė. Einu ten. Kieme, kuriame dar neseniai buvo pirmasis judenratas, prie akmenų krūvos sėdi mokytojas Turbonovičius. Ir kažką rašo į savo blanknotą. Jis rašo dienoraštį. Strašūno gatvės pirmame name įsikūrusiame bendrabutyje randu savo mamą. Leidžianti saulei, jis stovi ir meldžiasi. Virtuvėje pasišildom arbatos. Kaimynai ruošia vakarienę. Mergina laikydama rankose veidrodėlį dažosi lūpas. Žmonės juokiasi, verkia, ado koinės. Namas gyvas. Ir laikas eina pirmyn. Ėjau gatvėmis. Žydai, nešini maldos reikmenimis, aksuminiuose maišeliuose, ėjo į sinagogą. Visose languose degė žvakės. Daug besimeldžiančių buvo chasidų sinagogoje, didžiojoje sinagogoje ir kitose maldos namuose, lyg ten būtų saugiau. Kieme išgirdau dainuojant žydiškai. Nuėjau į tą pusę. Šie garsai atvedė mane prie kažkokio namo, laiptinės, laiptų. Siaurame, ilgame kambaryje be langų, būrėje vaikų sėdėjo mokytojas Jakovas Gerštainas ir dainavo su jais dainelę. Štai jau netoli pavasaris. Gerštainas baigė dainuoti ir širdingai mane apkabino. Jūs čia? Atėjau paklausyti jūsų chorą, atsakiau. Jakovas pakvietė vaikus arčiau, suskirstė juos pagal balsus ir jie vėl uždainavo. Atrodė, kad daina skrenda palėpėmis per getą, per visą pasaulį. Ir dabar, kaip visada, į pasaulį tekina, meilės rankos vedina, įžengė į žemę meilį. Ar anksčiau, ar vėliau, ir nesapno paslėpti, džiugės savo lemtį. Duonos žiūberį. Duonok už drąsą. Šitoks alkis juk. Kandau duona tavo. Duona su krauju. O bevardi draugė, štai ko tu vardu. Duona tau paguoda tėvūnie kartu. Kaip tauta maitinas gydančia šviesa, pas mane su duona eikštų su visa. O be balsį draugį. Syvais gyvas aš. Manimi padengsi sąskaitas visas. Jei ir aš pargrįščiau, geto patvoriai, te bus mano žodis. Kito žiūrė.
Hanna Katz man papasakojo. Geltonųjų leidimo naktį kapūnai įsiveržė į namus ir įsakė eiti su jais. Visa mūsų šeima, tėvas, motina, sesuo ir visi kaimynai buvo išsiųsti į Lukiškių kalėjimą. Ten mus išrengė iki apatinių drabužių ir geležiniais virbais daužė per nugarą. Taip praleidom visą naktį. Anksti ryte atėjo veisas ir liepė rengtis. Kai pasakėme, kad apsauga išnešė visus drabužius, jis ėmė rėkti. Kas sugalvojo tai padaryti? Kaip jūs galit pradėti dirbti? Aš dabar turėsiu jūs vežti mašinomis. Vaikus atskyrė į šalį, vyrus taip pat. Išrengtus mus susodino į dengtą mašiną ir išvežė. Prieš mašinai pajudant, veisas iššoko į vidų ir išrėžė mums kalbą. Jūs turite žinot, kad dabar aš jūsų tėvas, vežu jūs į fabriką dirbti. Koks tai darbas netrukus, žinosit. Jis išsitraukė iš kišenės keletą saldainių ir kai kuriems išdalino. Daugelis patikėjo jo pažadais, nustojo verkti ir užsisvajojo apie naująjį darbą. Kiti tik nusišaipė. Aš nepatikėjau ne vienu jo žodžiu. Supratau, kad tai galas. Turiu prisipažinti, kad saldainį paėmiau ir pagalvojau. Jeigu jis užnuodytas, tai dar geriau. Ilgiau nebesikankinsiu. Kai atvažiavome į Panerius, mus rimbu nuvijo į duobę. Čia jūs ir dirbsit. Nusijokė veisas ir griežtai pasakė. Kas nenusirengs, tam bus uždurtos akis. Vienai moteriai savo grasinimą įvykdė. Toje duobėje atsidūrė apie 200 moterų. Vaikų buvo mažai, kalėjime jos atskyrė nuo kitų. Kai kurioms mamoms pavyko savo vaikus paslėpti. Dabar vaikai glaudėsi ir bandė apkabinti mamas. Anksčiau jie verkė, bet pamažu nusiramino. 200 žingsnių nuo mūsų vyko akcija. Pati savo akimis mačiau, kaip atvedė mano tėvą. Iš pradžių jam trenkė sunkių geležies gabalų, o paskui sušaudė. Jis nukrito ant sušaudytų lavonų. Šalia manęs gulėjo sesuo. Jos dvimetis sūnus Maišelė spurdėjo jai ant rankų ir zirzė. Minutėlę šaudimui pritilus, išgirdau, kad sesuo kažką šnipžda. Ji ramino sūnų miniodama liaudės dainelį. Liūlė mano paukštelė, liūlė mano vaikelė, aš tave taip myliu. Kaip mums gera kartu. Nuėjau pas mamą. Ji pranešė man džiaugsmingą žinę. Mano žmona geto ligoninėje pagimdė kūdikį. Prisiminęs Murerio įsakymą, kad visi geto gimę kūdikiai turi būti nužudyti, aš tik žvilgtelės į naujagimį nubėgau ieškoti, kur būtų galima jį paslėpti. Nespėjau. Rytojaus dieną kūdikio nebeliko. Murerio įsakymas buvo įvykdytas. Tebekraujuojant žaizdai, po šitos nelaimės mane užklupo dar viena. Einu pas mamą, o jį dingusi. Sužinau, kad tai vokiečių agento Obergarto darbas. Naktį jis atėjo į Ligoninės gatvės 7 namą, kur gyveno mano motina, ir išsiuntė visus jo gyventojus į kalėjimą. Paskui į Panerius. Lietuvos visuomenė suprato vokiečių politikos esmę. Prasidėjo protestų prieš mobilizaciją kampaniją. Dėl šios mobilizacijos nesėkmės buvo kaltinta lietuvių inteligentija. Lietuviškose fašistinėse laikraščiuose atsirado straipsnių tvirtinančių, kad dėl lietuvių inteligentų įtakos tapo sunku vykdyti mobilizaciją. Parsidavę rašeivos ėjo dar toliau. Tai išdavystė prieš naująją Europą ir savo liaudį. Registruojama į darbo partiją, kuriai teks ypatingi darbai. Lietuvių liaudis turi atsiskirti nuo politikierių inteligentų. Ir štai gaunamas oficialus potvarkis. Universitetas su visais fakultetais uždaromas siekiant kurti tobulesnę visuomenę Lietuvoje. Tikimės, kad izoliavus inteligentus politikierius, lietuviai savo atras vertesnių pavyzdžių. Net į darbo partiją žmonės nenorėjo būti pašaukti. Šaukiamieji ėmė slapta slapstytis
taip vadinamuose slaptavietėse Malinuose. Vokiečių propaganda nepadarė įtakos daugumos Vilniaus gyventojų ir žydų santykiams. Kad ir kaip siautėjo lietuviškieji fašistai ir jų padlaižiai, geriausiųjų miesto gyventojų dalis, įskaitant ir inteligentiją, nenorėjo pasiduoti hitlerizmui. Jau pirmosiomis tamsiojo teroro dienomis, kai vien už pokalbį su žydu lietuviams grėsė didžiulė bauda, nemažai miesto žydų slėpėsi pas savo kaimynus, lietuvius ir lenkus. Laikraščiuose nuolat buvo spausdinami perspėjimai valstiečiams. Jei pardavinėsite žydams savo produkciją, nelaukite valdžios pasigailėjimo. Tačiau dauguma valstiečių, nekreipdami į tai dėmesio, važiuodavo į gūdžias gatveles ir parduodavo prekes pažįstamiems žydams. Nemažai lietuvių ir lenkų savo namuose slėpė žydus. Su dėkingumu minėsime Julijaną Jankauską, Janovą Bartoševič, Mariją Abramovič, Viktoriją Žmilevską, visų neišvardinsi. Po Lenkos gatvėje 16 buvo įkurta persikiojamųjų prieglauda. Žurnalistė Šimaitė organizavo mieste žydų gelbėjimo komitetą. Marija Fedecka išgelbėjo daktarą Sedlį su šeima, daktarą Kamaitą su dukra ir 10 kitų. Parūpino jiems lenkiškus dokumentus ir išsiųsdavo į kaimą pas savo pažįstamus. Profesorius Stakauskas išgelbėjo 16 žydų, tarp jų ir gydytojo Lybo su šeima. Jis padėjo pasislėpti vienuolinę 10-mečiam dailininkui Zalmanui Bakui su mama, o vėliau paslėpė juos mieste, miesto archyve. Profesorius Čežovskis išgelbėjo profesorių Feselį su žmona ir vaiku ir mokytoja Zlata Kačerginskaja. Nepriklausomi lygo ir kai kurie dvasininkai. Vilniaus vyskupas Rainys bažnyčiose kvietė tikinčiuosius gelbėti persiekiojamosius. Taip pat elgėsi vyskupai Panevėžyje ir Kaune. Klebonas iš Viduklės, kaip jau anksčiau minėjau, gelbėdamas žydų vaikus, buvo sušaudytas ant bažnyčios sienos. Kadaise Malinuose slapstydavosi vagys. Dabar žodis Malina įgavo visai kitokią reikšmę. Iš pradžių Malinos geta buvo primityvios. Rusija, krosnyje, tamsame kambarėlyje, palėpėje ir panašiose vietose. Tačiau paskutinėmis geto dienomis slėptuvių įrengimo menas pasiekė didžiausių aukštumų. Išaugo visas požeminis miestas. Kai vokiečiai Vilniuje ėmė persekioti ne tik žydus, žodis Malina mieste ėmė skambėti vis dažniau. Mačiau kažkieno parašytą kvietimą ant namų sienos. Lenkai, slėpkitės Malinuose! Malinas renginėjo naktimis, kad svetimo akis nepastebėtų. Jos kūrėsi rūsiuose, po šiukšlių dėžėmis, visur, kur tik leidžia žmogaus fantazija. Rūdninkų gatvė 6, 40 turtingų žydų įsitaisė neįtikėtiną Maliną. Į ją buvo patenkama per krosnį. Atsidarydavo krosnės sklendė ir žmogus į Maliną įvažiuodavo tarsi metro eskalatoriumi. Malinoje buvo radijas, pirtis ir netgi biblioteka. Malinuose dažnai įvykdavo baisių tragedijų. Žmonės ten neretai mirdavo iš bado ar dėl tyro oro stokos. Daug Malino atrasdavo per vaikus. Jie verkdavo ir jų balsai išduodavo besislapstančiuosius. Aš pats ne kartą esu gulėjęs Malinoje ir žinau, ką reiškia smarkiai susispaudusių gulinčių žmonių baimė. Kiekvienas čiužesys, kiekvienas garsas versdavo apmirti širdį ir smegenis, atimdavo jėgas. Daug ką iš to, ką tuomet išgyvenau, pamiršau. Tačiau niekada nepamiršiu, kad Malinoje nebuvo galima uždegti degtuko. Nes ore jau beveik nebebuvo degonės. Išsadė Bachat prisiminimą. Kad kažką uždirbtų, mamai pavyko gauti darbą Judenrato restorane virtuvėje. Jiems pravertė jos ypač patyrusios šeimininkės sugebėjimai. Mama žinojo etiketą, kaip padengti stalą ir kiekti patiekalus. Kartais jį parneždavo šiek tiek likučių nuo vipų stalo. Skurdžios mamos algos neužteko nupirkti mums maisto, tad buvo nuspręsta, kad metas pradėti dirbti ir man. Vieną dieną, pareikšti užuojautos, pas mus užėjo Josefas Glasmanas, mūsų giminaitis iš Alytaus.
kuris buvo Petaro komisaro Lietuvoje. Jis sugebėjo pasiekti Vilniaus getą iš Kauno ir buvo paskirtas getų žydų policijos vado pavaduotojui. Ši pozicija jam iš esmės tarnavo kaip priedanga draugė su kitais, steigiant ir organizuojant pogrindinį pasipriešinimą gete. Jis sutiko pasinaudoti savo ryšiais ir susitarti dėl mokinio darbo man geto dirbtuvėse. Buvau įdarbintas elektriku. Atrodė, kad vokiečiai tam kartu jautėsi pakankamai nužudę. Jų nuomonė dirbančiųjų procentas gete buvo gana aukštas. Mat, pagyvenusieji ir maži vaikai jau buvo sunaikinti. Ligoniai ir visiškai beturčiai žmonės toliau mirė dideliais kiekiais. Kai kurie namuose, o kai kurie gatvėje. Vis dėlto žmonės kažkaip pajėgė laikytis ir kurį laiką buvo pradėję gyventi beveik normaliai. Žinoma, žemiausių įmanomų lygių. Tuo pačiu metu prasidėjo netgi kultūrinis gyvenimas. Buvo įkurtos bibliotekos, vyko koncertai. Įsisteigė aktyvus teatras. Šalia iškabų skelbiančio apie spektaklius pasirodė jiems prieštaraujantis plakatai. Nedarykite teatro kabinėse. Ši kultūrinė veikla turėjo reikšmingų pasiekimų. Kai kurios garsios holokausto dainos buvo parašytos ir pirmą kartą atliktos Vilniaus gete. Tačiau mano šeima neturėjo prieigos prie tokių meninių dovanų. Mes nebūtume įstengę nusipirkti net pačių pigiausių bilietų. Ir tai nebuvo mūsų dėmesio centre. Mes ką tik praradom tėvą. Jos stovėsena buvo tiesi, akis tamsios ir skvarbios, o varno tamsumo plaukai supinti į dvi kasas. Suprantama, kad būdamas jaunesnis nei 15 metų, aš drovėjausi atskleisti jai paslaptį ir parodyti savo meilę. Prieš jos gimimo dieną man pavyko gauti sidabrinę monetą, o namo parsinešiau keletą mažų pjukliukų ir dildžių. Visą savaitgalį dirbau beveik be pertraukos ir pagaminau jai Dovido žvaigždės pakabuką grandinėlį. Dirbau taip susikaupęs ir su tokia energija, kad man pakilo temperatūra. Prieš įteikdamas jai Dovido žvaigždę, davau ją pažiūrėti vienam iš meistrų. Ir jis pasakė, kad tikslumo neviršiau net 0,1 mm. Įteikiau Renatai dovaną ir sulaukiu.
sulaukiau visas mano pastangas atlyginančios šypsenos. Netrukus jie išsiuntė koncentracijos stovyklą, kur jie ir mirė nuo šiltinės. Šviesios jai atminties. 1943 metais, rugsėjo pirmą dieną, nuo pat ryto gete buvo paskelbta komendanto valanda. Pranešta, kad vokiečiai reikalauja 1000 vyrų darbo stovykloms Estijoje. Jei tą pačią dieną Judenratas neatsiūs jų, visas getas bus susprogdintas. 43 metais jau visi buvo išmokę, kad visų pirma reikia slėptis. Mūsų būdo vyrai, įskaitant mane, tuoj pat nuėjo į savo slėptuvę. Bufetą su dubiniu užstumė atgal priešais duris ir prasidėjo nervus kankinantis laukimas. Po kurio laiko atvyko grupė žydų policininkų. Jie viską apžiūrėjo, bet mūsų nerado. Mes išėjome iš slėptuvės, žinodami, kad nesurinkę vokiečių reikalavimo kiekio, policininkai gali sugrįžti. Pasitarėme su mama ir nusprendėme, kad vietoj grįžimo į slėptuvę man geriau būtų apsirengti mergaitę. Aš apsirengiau Lilios drabužiais ir užsirašau skarelę. Man padažė šiek tiek lūpas, kad būtų dar įtikimiau. Nutarėme, kad aš guliesiu lovoje, o jei bus klausimų, sakysim, kad mergaitė serga. Policininkai iš tiesų sugrįžo pakartotiniai paieškai, o mano maskuotė pasiteisino. Bet paskui išgirdom sprogimą, o po to dar vieną, šiek tiek arčiau. Kalbėjau su istorike iš geto, kuri tvirtino, kad tą dieną nebuvo susprogdintas nei vienas namas, o girdimi sprogimai matyt buvo granatos, kurias vokiečiai naudoja siekdami išvaryti žmonės iš jų slėptuvių. Bet kokiu atveju aš buvau įsitikinęs, kad vokiečiai vykdė savo grasinimą ir pradėjo sprogdinti getą. Į mano gyslas plūstelėjo adrenalinas. Negalėjau sau leisti maskuotis ir slėptis, kai vokiečiai sprogdino getą dėl savanorių trūkumo. Apsisprendžiau. Išeinu ir prisistatau kaip savanoris. Vėl apsivilkau savo drabužius. Mama davė mažą medžiaginį maišelį su kriaukšle duonos. Ji taip pat patarė nusimti nuo piršto sidabrinį žiedą. Ir aš įžengiau laukan. Mane lydėjo mama ir Lilė. Netoli mūsų namo stovėjo keli policininkai, kurie neleido Lilė eiti drauge. Mama sekė pavymui. Už 300 metrų policininkai taip pat užstojo ir jai kelią. Atsisukęs, pamačiau mamos akis. Ji iškėlė ranką ir pamojavo sudie. Aš tada nežinojau, kad tai buvo paskutinis mylimos mamos žvilgsnis ir pamojavimas, kurį aš mačiau. Turiu padėkoti regimai atminčiai, kad dar ir dabar, po 72 metų, ryškiai ir aiškiai matau savo mamos paveikslą tuo metu. Mano akis ir vėl prisipildo ašarų. Bet tada aš žygiavau pirmin, jausdamasis didvyriu savo paties akise. Nes ėjau kaip savanoris, gelbstintis getą. Faktai ir logika buvo nesvarbu. Buvau tarsi ekstazijai. Grįžus iš mokyklos, mama man papasakoja kelis dalykus iš Rudaševskio atsiminimų. Ji siuva vienai vokietį. Ta vokietė tokia gera, tokia kilni, kad žydės darbininkės ją labai myli. Ji davė mamai muilo, miltų, saldainių ir duonos. Ji domisi geto gyvenimo ir visa širdimi užjaučia žydus getę. Karas pasibaigs, dėl visko kaltas fiureris, jūs tikrai išlaisvins, jūs jiems labai reikalingi, tokie naudingi, darbštų žmonės. Mes, vokiečiai, ir jūs, žydai, ilgai jau nebekentėsim. Kitas pasakojimas. Virbalio darbo lageryje vokietis lazda mūšė žydą. Pro šalį važiavę vokiečiai iššoko iš automobilio, išplėšė lazdą tam chuliganui iš rankų ir pasipykti neklausė. Už ką tu įmuši? Tu, šunie, tikriausiai nebuvai fronte. Būtų matęs, kaip kraujas su peliais bėga, tai nemuštum. Tie pasakojimai skamba pusiau kaip legendos. Kiekvienas geto žydas jaučia pasitenkinimą, klausydamasis tokių istorijų. Jomis tiesiog mėgaujasi. Štai pavyzdžiui,
pasakojama, kad kažkoks vokietis nuplėšė nuo žydo drabužių geltoną lopą, sakydamas, jau tuoj tų lopų nebereikės. Sieloj pasidaro šviesiau nuo minties, kad tarp vokiečių irgi yra tokių, kurie atjaučia mūsų kančią, savo gėdą. Sekmadienį 3 valandą gete buvo uždarytos gatvės. 300 žydų iš salų ir smurgainių buvo išrešti į Kauną didelių transportų, gabenusių kitų miestelių žydus ir atvykusių į geležinkelio stotį. Stovėdamas tarpuvartėje mačiau, kaip jie kraunasi daiktus. Linksmi, žvalus, nužygiavo prie traukinio. Šiandien atėjo baisiai žinia. 85 vagonai su žydais, maždaug 5000 žmonių, buvo nuvežti ne į Kauną, kaip jiems žadėjo, bet į Panerius. Ten juos visus sušaudė. 5000 naujų kruvinų aukų. Getas sugniuždytas. Visa tai trenkė kaip perkūnas. Žmonės apėmė skerdyklos nuotaiką. Ir vėl prasidėjo. Priešas rengėsi mus išnaikinti rafinuotų būdų, pagal planą, kaip įrodo šiandieno žudynės. Getas nuliūdęs ir panėrės į juodumą. Po Vilniaus geto gatvelės vėl klaidžioja panerių košmaras. Žmonės vaikšto aplinkui apimti mirties baimės ir laužydami rankas. Vakare slegiantis susirinkimas. Grėsmė be galo didelė, tačiau tikime savo jėgomis. Esame viskam pasiruošę. Nuotaika kiek geresnė, klube jau pasigirsta linksmesnė daina, tačiau mes pasirengę viskam, nes pirmadienio įvykiai parodė, kad negalime niekuo pasikliauti, niekuo tikėti. Kiekvieną akimirką mums gali nutikti blogiausia. Prieš pabaigą, man Dieve duok tyrumo, krūveliai mėšlo įžiūrėti rūmų grožį.
regėti saulėlydį tarp išdarkytų kūnų. Mirties tvaikė užuost, kaip kvepia rožė. Prieš pabaigą manį sukelti audrą. Spalvų ir žodžių vėtra te pratrūks. Tegul it bičių spiečius mano raudos tave, kaip sodą žydinti užplūks. Prieš pabaigą duok man tvirtai tikėti, kad ryt septynios saulės ašarų žibės. Kad purpuriniai žemiai prasikals iš lėto grūdai galingi valios ir vilties. Ir leisk pamilti karčią pykčio esmę. Ir šviną, kurs nežino pats kada. Prieš pabaigą duok man jėgų suprasti, kad jai gyvenimas gyventa.